tikrai, kiek čia metai, atrodo, nuo mano paskutinių varžybų. Bet iš kitos pusės tie metai gana greitai prabėgo ir štai vėl esu čia ir džiaugiuosi tam. Visą laiką norėjau žaisti rinktinėje ir ne tiek aš ją daug kartų ir atstovavau, tai tiesiog visą laiką laukiu iškvietimo ir tikiuosi, kad būsiu pasirinktas. Pergalės suteikia tą pasitikėjimą, tai čia tas vienareikšmiškai yra, kad pergalės įkvėpė ir vat, kaip ir pats buvau dabar šį sezoną Kroatijoje, tai nepavykdavo laimėti ir automatiškai ir tas mikroklimatas pašlyja toksai ir tokia jaučiasi įtampa tarp žaidėjų. Ir kai tu nelaimi ne tik vienu, bet 2, 3, 4 rungtynės, tai tu iš vis pradedi abejoti savim ir tada yra dar labiau sunkiau laimėti tas vieneras varžybas. Toks dvejopas įspūdis, manau, tas įvartis į rūbinę toksai buvo, kuris pakreipė rungtynės prieš mūsų eigą, galim sakyti taip. Jeigu nebūtume jo praleidę, manau, kad tikrai būtų labai dideli šansai parsivežti 3 taškus. Gal iš vienų rungtynių, tai sunku kažką pasakyti. Aišku, kiekvienas treneris turi savo kažkokio tai taktikų, kažkokių tai niuansų, savo braižą. Tai aišku, yra šioks toks skirtumas, bet kai būsiu viduj, gal sužaisime daugiau varžybų, tada pasimatys labiau kažkas. Aš apskritai manau, kad nėra tiek jau ir daug tų silpnų varžovų. Manau, kad šiais laikais futbolą moka žaisti visi ir su tinkama taktika. Tikrai ir stipriausiam komandom gali tos mažos šalys sukelti problemų išvykoje, tarkim. Tikrai nemanau, kad visi taip lengvai laimi, kaip atrodo visi. Prastai, tai čia švelniai pasakyti iš tikrųjų. Na, tikrai buvo šokas, bet yra kaip yra, tai išgyvenau jau, tai jau yra praeityje ir nebegalvoju apie jokias traumas, apie nieką. Tai bandau sugrįžti formą, gerinti savo žaidimą ir vėl bandyti grįžti arba eiti toliau, negu kad buvau. Reabilitacijos procesas toksai ilgas yra, sekinantis ir psichologiškai labai toksai sunkus. Tai, bet iš tiesų tai gerai jį atlaikiau, manau, bet vis tiek nepavyko išvengti tokių sunkesnių akimirkų, bet gerai, kad draugė buvo šalia ir padėjo nusiraminti ir eiti toliau. Bijau kalbėti apie sveikatą, bet šiuo metu jaučiuosi gerai, niekas neskauda ir esu pasiruošęs žaisti. Buvo netikėtas, prieš tai turėjau dar vienos komandos pasiūlymą, bet jį atmečiau. Bet kai pasiūlė Ispanijos komandą pasirašyti, tai pagalvojau, kad reikia griebti ir bandyti savo laimę. Nes galbūt, jeigu nepaimsiu jo, galbūt gailėsiuos paskui ateityje, o jeigu pamėginsiu, kad ir nepavyks, nieko iš to blogo nebus. Tikrai buvo nemažai įtampa paskutinės savaitės klube, nes turėjom žūtbūt išlikti, nes visgi antra lyga, tai ne tas pats, kas aukščiausio Kroatijos lyga. Ir džiugu, kad tai pavyko padaryti, šiaip ne taip. Taip vyko banguotai, kaip ir atspindi rezultate, taip vis atrodydavo, kad galime daugiau kažkokiose varžybose. Tikrai buvo, kur ar kartais ir teisėjo sprendimai kažkokie nuremdo, ar pačių žaidėjų klaidos. Ir lyg tai toks jausmas buvo, kad galime, bet vis kažko pritrūkdo. Tai taip ir likome toje vietoje, kurioje likome. Kai rezultatai nėra patys geriausi, tai ir tie žmonės į stadioną neina taip noriai, kaip eitų. Sezono pradžioje buvo daugiau, sezono pabaiga buvo mažiau, bet paskutinėse rungtynėse susirinko 6000 žiūrovų ir tikrai stipriai palaikė, kad išliktumėm lygoje. Tai buvo didelis impulsas ir padėjo tai padaryti mums. Tas pirmas toksai jauduliukas jisai buvo, kai žaidžiau pirmas varžybas prieš Rijeką, bet iš tos pusės, kad galėčiau gauti traumą ar ką, tai tikrai nieko negalvojau. O vertinčiau, labiausiai norėjau, kad išlikčiau sveikas, tai tą ir pavyko padaryti ir sužaidžiau, sakykime, 12 rungtynių, tai nėra mažai. Jau, kai gavau tą traumą, kas būtų pasakęs, kad dar sužaisiu 12 rungtynių šiame sezone, tai manau, tikrai būčiau sutikęs su to pasiūlymu. Mano nuomonė, atotrūkis yra tarp pirmų 3-4 komandų ir tarp likusių, bet jeigu tos pirmas 3-4 komandos šiek tiek atsipalaiduoja, pažiūri nerimtai į varžovą, tai tikrai buvo ne kartą, kur prarado taškus ir mūsų pačių komandai pavyko nugalėti 3-ją vietą. Tai
lygis geras, bet manau, kad tikrai galima žaisti ir rodyti gerus rezultatus. Ko gero liksiu Kroatijoje, bet dar 100% kaip futbole negalima sakyti, nes nežinosi, kur tave gali nunešti. Tai ko gero šiai dienai daugiau liksiu Kroatijoje, o kai bus, pamatysime gal porą savaičių.